Sveiki! Su jumis SVC komanda ir jūs žiūrite video apžvalgą, kurioje mes dalijamės svarbiausiais įvykiais styginio transporto ir SVC įmonės gyvenimo istorijoje. Laidoje žiūrėkite. Įmonė UST surengė antrą mokslo ir technikos tarybos posėdį 2024 metais. Prodelo paskelbė reportažą apie Unibusą. Įmonių grupės Infotouch Technologies prezidentas ir generalinis direktorius apsilankė UST centre. Negaiškime laiko ir einam prie pirmo įvykio. Įmonė UST surengė antrą mokslo ir technikos tarybos posėdį 2024 metais. Posėdžio metu aptarė dviejų mokslo ir tyrimų darbų eigą, išnagrinėjo įmonės galimybės dalyvauti 7-oje globalioje konferencijoje, skirtoje artimo kosmoso industrializacijai, bei aptarė 2024 metų antrą ketvirtį baigtus projektus. Baltarusijos verslo portalas Prodelo parašė apie 48 vietų Unibusą. Kaip pažymėjo leidinys, transporto modelis gali tapti alternatyva ne tik miesto, bet ir asmeniniam transportui. Įmonių grupės Infotouch Technologies prezidentas ir generalinis direktorius apsilankė UST centre. Šis vizitas pažymėjo strateginę partnerystę ir bendrą siekį vystyti pažangias transporto sistemas. Ekskursijos metu svečiai susipažino su pažangiais ir inovatyviais įmonės sprendimais. Tai buvo pagrindinės šiandienos naujienos. Būtinai spauskite patinka šiai laidai ir rašykite komentarus. Iki susitikimų.